O taip, visiškai. Nepasitikėjimas valdžia, neapykanta despotizmui ir korupcijai yra tas amerikietiškas obuolių pyragas. Čia įskaitėte Džordžą Vašingtoną, Tomą Jeffersoną ar Benjaminą Frankliną. Aš visiškai negalėjau pakęsti, kai policininkai šaudė į surkintus antrankiais jaunuolius, o jūs tai nuslėpėte. Aš visiškai nekenčiu, kai bankininkai išvagė milijardus dolerių skirtų ekonomikos atstatymui, o vėliau federalinis rezervas atsisakė atskleisti, kur nuėjo tie pinigai. Aš myliu mūsų šalį, aš myliu mūsų konstituciją, aš myliu mūsų respubliką. Bet aš nekenčiu ir bijau korumpuotų korporatyvinių užsienio grupių, kurios užpuolė mūsų šalį ir naudojasi mūsų valdžia kaip priemonė apiplėšti ir išsekinti mūsų šalį kaip Argentina, ar Alžyrija, ar Graikija. Taigi absoliučiai, aš nekenčiu Hitlerio, aš nekenčiu Stalino, aš nekenčiu Mao, aš nekenčiu Fidelio Castro, aš nekenčiu Polo Poto. Aš nekenčiu visų despotų ir pagal bet kurį istorinį kriterijų Amerika greitai slysta į absoliučią mokslinę 21 amžiaus tironiją. Ir patikėkite, aš tikrai nekenčiu matyti, kaip šalis, kurioje turiu 3 vaikus, yra visiškai sunaikinama ir tyčia subankrutuojama. Ir kuomet stebiu ES prezidentą Hermaną Van Rompėjų ir Jungtinių tautų vadovą Ben Kaimūną ir Anglijos ministrą pirmininką Gordoną Brauną, kalbant apie pavaldžią bankininkams ir jau čia esančią pasaulinę vyriausybę, kurie apmokestins pasaulio CO2 mokesčių ir tuo pat metu oficiali žiniasklaida rašo straipsnius, kad mes esame lunatikai, kad jokia pasaulinė vyriausybė neegzistuoja. Jūs, hebrytė, vis dar galvojate, kad jūs ir toliau galite zombinti ir kvaišinti žmonės, bet jūs jau negalite. Jie patys mato pasaulinius lyderius kalbančius apie pasaulinę vyriausybę ir tuo pat metu jie mato jūs sakančius, kad tai neegzistuoja. Jūs visiškai praradote žmonių pasitikėjimą. Taigi, amerikiečiai jau pabudo nuo jūsų CNN, Fox News, MSNBC ir kitų hipnozės, kuomet jūs per sukurtą apgaulingą kairiųjų dešiniųjų paradigmą įtraukite žmonės į apgaulingas diskusijas ir kuomet bandote juos įsitempti į savo dirbtinę realybę. Viskas baigta, žmonės yra pabudę ir nauja pasaulio tvarka turi pasitraukti ir nustoti toliau sėti aukas, kadangi vyksta pabudimas. Aš sakiau štai, iš Denverio posto mes žinome, kad demokratai surežisavo nuo savų patalpų atakas ir tikiu, kad kaip ir tada, taip ir dabar viskas yra išpūsta ir vyksta ne taip, kaip yra parodoma. Žinoma, 300 milijonų žmonių šioje šalyje, daugelis iš jų pikti, geriau patikėkit, kad gali nutikti ir tikrų išpuolių. Bet aš žinau, kad 9 kartai iš 10, kuomet tyriau įvykius, vėliau paaiškėjo ir buvo patvirtinta, kad tai buvo surežisuoti įvykiai. Taigi vėl, mano žodžiai yra tiesa ir jį pažadina žmonės. Ir tai ateina teisingumas, kad ir sugriūnančių dangumi. Gerai? Čia tas pats, kas kritikuoti žmonės Vokietijoje, kurie kritikuoja Hitlerį ir sakyti jiems, ar jūs pripažįstate savo kaltę dėl to, jog rudmarškiniai išeina į gatves ir muša žmonės. Valdžia vykdo žymiai daugiau smurto ir žinom, kaip ateina plėšikai iš mokesčių inspekcijos automatais ir atima iš žmonių namus, o paskui mūsų žmonės mėto plytas pro langus, bet dažniausiai tai būna surežisuota. Na, man sakė vienas iš jūsų prodiuserių, kad paklaus manęs taipogi, dėl ko mano laidoje sudalyvauja kongresmenai. Na, jie gali nueiti ir sudalyvauti, kokioje tik nori laidoje. Jie neprivalo klausti mano leidimo, ar aš jums leisiu ar neleisiu sudalyvauti mano laidoje. Bet aš matau, ką bando padaryti šis mirštantis oficialios žiniasklaidos dinozauras. Jau bando įtikinti žmonės, kad skirtingos politinės grupės ir organizacijos nemėgina bendradarbiauti. Ir tai yra dar vienas esamos valdžios mėginimas nustatyti diskusijų rėmus per jų kontroliuojamą korporatyvinį žiniasklaidą. Ir todėl jie atakavo kongresmeną sudalyvavusi mano radijo pokalbių laidoje. Tas yra daroma nuolatos, kadangi įsitvirtinusi valdžia žino, kad laisvos ir mažesnės valdžios idėjos nesustabdomai populiarėja. Taigi jie mėgina mus pavaizduoti radikalais, kad eiliniai amerikiečiai prie mūsų neprisijungtų. Bet tai jau įvyko. Amerikos žmonės yra pabudimo procese šiuo pat metu ir daugelis kongresmenų sudalyvavo mano laidose, kurių metu viešino jų bandomus prastumti įstatymų projektus, tokius kaip federalų auditavimą, arba pasakoja, kokie dalykai vyksta kongrese, ir kongresmenas buvo laidoje tam, kad galėtų parodyti, kas vyksta sostinėje. Tai yra dėl tų pačių priežasčių, dėl kokių ir jūs imate šių interviu. Na, tai yra absurdiškas supaprastinimas. Tai yra gal 15 ar 20 kongresų narių, kuriuos aš palaikau, kurie yra konstitucininkai ir nesu visos valdžios priešininkas. Aš nesu anarchistas. Aš turėjau laidoje kongresmenų, su kuriais nesutikdavau. Bet tai yra nesąmonė, aš nesakau, kad visi jie yra sukčiai. Bet lyderiai yra nupirkti ir daugelis jų daro nelegalius ir antikonstitucinius veiksmus. Jūs gal vyručiai apie save pagalvokit ir palaukit minutėlę. Man įdomu, ar jūs tai parodysite per televiziją. Aš noriu perduoti linkėjimus mažam mėlyno kraujo niekšeliui Andersonui Cooperiui. Perduokit jam linkėjimus. Yra pripažinta, kad jis yra buvęs CŽV agentas. Ir noriu paklausti Andersoną apie priedangą, kodėl CNN ir BBC pranešė apie pastato numeris 7 sugriuvimą lygiai 25 minutės prieš vykstant sugriuvimui. Jūsų vyručiai pranešė šį laidos tekstą trupučiuką per anksti, ne?
tą mažiau karuojate ar žinių tekstą, kurį atsintė Mi-6. Klausykite, tiesa ištrūko į laisvę ir kiekvienas turi pasirinkti, kieno pusėje bus. Ar jūs būsite karinio industrinio komplekso pusėje, ar Amerikos žmonių pusėje. Jei šios šalies apsimelavusio vyriausybei žudė milijonai irakiečių dėl neegzistuojančių masinių naikinimo ginklų, tai ir kas nors iš mūsų galvoja, kad mūsų gyvenimai bent per nago juodimą rūpi esamai valdžiai. Tai yra tikra tironija, mes esame pavojuje ir aš skelbiu pavojaus signalą lygiai taip pat kaip 1775-1776 metais. Jei žengia anglų kareiviai pradeda šaudyti Amerikos žmonės, tai pastarieji turi teisę apsiginti. Bet aš neraginu žmonės daryti jokio smurto. Aš lygiai taip pat kaip Malcolmas X kviečiu žmonės apsiginti nuo šunsnukio šioje valstybėje, įskaitant CNN. Gerai pasidarbavo, tai žudydami visus tos irakiečius savo melais.